Hei, sveiki užsukę į naują video seriją, kurioje bandysiu įvairius dalykus 30 dienų. Ir stebėsiu, kokio rezultato galima pasiekti per mėnesį laiko su 0 žinių. Kadangi tai yra testai, atrasti man labiausiai patinkančias veiklas, stengsiuosi pradžioje ieškoti nemokamų svetainių ir įrankių joms išbandyti. Nusprendžiau pradėti nuo 3D modeliavimo ir pirmiausiai reikėjo surasti tam tinkančią programą. Ilgai ieškoti nereikėjo ir nugalėjo populiariausias atsakymas – Blender. Programą parsisiunčiau, įsirašiau, o kas tada? Nuo ko pradėti? YouTube Blender for Beginners. Taip atradau video seriją, kurioje detaliai paaiškina, kaip padaryti spurgą. Na ką? Vis tiek nieko nemoku. Bandom. Šiam iššūkiui stengiausi skirti bent valandą per dieną. Pradžioje užtrukau šiek tiek ilgiau, aiškinausi, kaip programoje veikia įrankiai ir išvis, kokių jų yra. Toliau iš eilės atlikau veiksmus pagal video tutorialus, o padaręs spurgą ir lėkštę jau norėjau pažiūrėti, kaip viskas atrodo, bet scena pasirodė tuščia, todėl pridėjau nemokamų modelių, norint ją daugiau išpildyti. Ir galiausiai, po 5 dienų darbo palikau renderint ir su nekantrumu laukiau pasižiūrėti rezultatą. Po 5 dienų baigiau savo spurgą, remintis visais tutorialais, ir palikau renderint per naktį, nes 3D animacijos užtrunka, 3 sekundžių animacija visą naktį renderino. Bet prieš einant miegot, matyt, norėjau kažką pasižiūrėti, pajudinau kamerą ir pusę renderio, galima sakyti, nenaudojama. Tai reikės šiandien pakartoti. Manau, dar biškį pataisysiu, tai šiandien 6 dienos planas toks. Ir tada bandysim jau pabiškį modeliuoti galbūt dar vieną naują kokį objektą ir pabandysim sukurti kažkokią vieną tokią sceną iki mėnesio galo. Šiaip pagal tutorialus galima tikrai viską pasidaryti, bet kaip reikės pačiam ten modeliuotis, man atrodo, teks ir grįžti prie tų tutorialų. Nu va ir sakyčiau, pirmas spurgų renderis. Antras visai neblogai atrodo, per 6 dienas visai neblogas rezultatas kaip nuo 0. Aišku, kitos detalės visos toj scenoje yra imtos iš nemokamų pavyzdžių, tai tikslas yra padaryti sceną viską iš savęs, tai gal jinai nebus tokia pilna, bet pabandysim, pasižiūrėsim, ką čia spėsim per tą mėnesį sureksti. Tik tais galbūt sienų nedarysiu tų tekstūrų visų, nes man atrodo, čia vėlgi atskiras mokslas. Toliau pradėjau modeliuoti kitus daiktus ir galima sakyti, vienam objektui iš paprastų formų užtekdavo dienos. Sudėtingesniems modeliams skirdavau keletą dienų. Po truputį pradėjau įsiminti ir naudoti shortcutus ir taip žingsnis po žingsnio tobulėjau. Vis pažiūrint naują tutorialą, išmokdavau kažką naujo, pavyzdžiui, iškirpti formą, padaryti šviečiantį ekraną, ar pasidublikuoti jau turimą objektą. Vis labiau pavyko iš paprastų formų padaryti įdomesnius modelius. Tai manau, užteks su tais objektais. Šiandien dar duosiu paskutinę dieną biškį pasikoreguoti jau turimus juos. Ir tada reikės sudėti toliau prie tekstų, spalvų, tekstūrų. Taip pat noriu padaryti kažkokį modelį, personažą, kurį galėčiau suanimuoti, surigint po to. Tai čia irgi vienas iš darbų, kuris, manau, užims nemažai laiko. Pakoregavęs turimą maketą, toliau mokiausi, kaip uždėti tekstą ant formos, taip užbaigdamas klaviatūrą ir YouTube ženklą. Toliau sekė spalvos, su kuriomis sekėsi ne taip lengvai, kaip tikėjausi. Vakar bandžiau su visom tom tekstūrom biškį pasižaisti su spalvom, su šviesom ir supratau, kad paprastas formas padaryti ten viskas okei, bet tik kažkas sudėtingesnio, jeigu naudot sculpturing ant kėdės nepavyko, man ką buvau sugalvojęs padaryti. Žodžiu, yra ką veikti ir supratau, kad tikrai daug ką reikia dar išmokti. Ir jau praėjo pusę laiko ir reiktų jau eiti prie personažo, nes prie personažo gali būti, kad ir ilgiausia galima užtrukti. Tad sugalvojau, pradėsiu nuo plano B,
kas būtų lengvesnis personažas, o tada judėsim prie plano A. Su plano B personažu užtrukau taip pat ilgiau, o pabandęs jį suriginti ir paanimuoti, supratau, kad jo panaudoti nepavyks. Todėl nusprendžiau jį pasilikti kaip dar vieną ofiso detalę. Susiradęs dar vieną įdomų tutorialą, pabandžiau kitą modeliavimo sritį – skulptūringą. Personažo galva biški toks durnelis gavosi. Bet tiesiog jau visiškai nebelieka laiko, šiandien 24 diena, tai realiai savaitėlę dar turiu užbaigti šitai 3D animacijai, o reikia dar padaryti kūną, dar tikriausiai reikės apšvietimą daugiau ten sudėti, suanimuoti viską, tai šiandien judėsiu toliau prie kūno ir paliksiu jau tą durnelio veidą, bet šiaip tikrai smagu su to skulptūringu dirbti, fainai. Gali tuos visus gravelius, ausis visai gražiai gavos, biškį atlėpusios tik taip. Kadangi tutorialas buvo tik galvai, susiradau ir kitą, kuris skirtas visam kūnui, bet nepatiko, jog formos gaunasi kampuotos. Buvo gaila išmesti kelių dienų darbą, bet perdariau kūną, pritaikant veido formavimo techniką. Eigoje viskas atrodė gerai, gavosi visai fainai, tačiau vėliau supratau padaręs klaidą. Žodžiu, nieko negaliu padaryti, vis lūžta ir lūžta ta programa. Tiesiog padariau per sudėtingą modelį, net sveria pats failas 10 gigų, per daug visokių taškų, surigint neišeina. Tai šiaip pasižiūrėjau, yra add-onas, kuris remeshina tos visus dalykus, bet jisai kainuoja apie $100, tai paskutinės dienas skirsiu pasidaryti sceną ir padarysim vieną freimą, bandysiu gal ant galo kaip nors dar tą modelį inkorporuoti, įdėti, vis tiek jau ką dariau ir tiek laiko skyriau, bet viški liūdna, kad taip viskas gavosi, bet mokomės. Tad pertvarkiau sceną, sudėjau apšvietimą, pagalvojęs, kad trūksta žalumos, panaudojau vieną nemokamą gėlės modelį, o supratęs, kad vis tiek dar turiu šiek tiek laiko, pats sukūriau papildomą kameros modelį. Tada sudėjau finalinės tekstūras, trūkstamas detalės ir šiaip netaip supaprastinęs personažą įdėjau jį į kadrą. Ir tai baigiam 30 dienų 3D iššūkį. Visokių problemų buvo susidurta, ypatingai su to modelio skulptūringu. Laikas spaudė, nebeperdarinėjau modelio ir galinis rezultatas. Nežinau, įvertinkite patys, ar pavykęs šitas 30 dienų iššūkis. Gaila, nesuanimavau, nes nelabai ką turėjau animuoti. Šį kartą gavosi toks daugiau modeliavimas. Šiaip labai padėjo 2 kanalai, tai buvo Blender Guru, nuo kurio pradėjau spurgos modeliavimu. Tikrai davė nemažai pagrindų, kaip viskas veikia, kur ko ieškoti ir tą supratimą ten toliau galėjau panaudoti kitose detalėse. Ir labai neblogas buvo Keelan John kanalas, kuris padėjo su modelio veidu. Aišku, jisai vėlgi ganėtinai sunkus, apsunkina kompą, kai pradėjau tuo pačiu principu daryti ir kūną. Atsirado krešai, atsirado problemos. Tai yra tas remesh toolas, kuri tikrai labai daug kanalų rekomenduoja, bet jisai kainuoja virš $100, o jeigu noris pasibandyti, tai tikriausia to įrankio nepirksit, bet iš šiaipų paprastų galima irgi nemažai ką padaryti. Toksai 30 dienų pirmasis iššūkis, jų turiu suplanavęs, bet dar turiu ir keletą vietų, tad jeigu turit kokį įdomų iššūkį, palikit komentaruose ir iki pasimatymo kitame vasario mėnesio iššūkyje. Like, subscribe, iki.